Sveikos, mano vardas Julija ir mes vėl susitinkame Julija X Stitch kanale. Kaip jau matote, prie manęs stovi Riolis dėžė. Taigi, kaip ir minėjau praeitame video, sugalvojau, kad befilmuodama Riolis rinkinius, kad norėčiau vėl pabandyti po metų laiko ir užsisakyti Riolis rinkinio dėžutę. Žiūrėjau ir žiūriu, nuolaida 30%, tai vietoj vienos dėžutės užsisakiau netgi 2. Na ir dabar įdomu pažiūrėti, ką gavome. Taigi, pirmasis buvo pasikeitimas nuo praeitų metų, kad siuntimas kainuoja daugiau. Nebe €1,50, bet €2,50 už vieną dėžutę, o jeigu imi daugiau dėžučių, tai siuntimas didėja ir sumokėjau netgi €4 už siuntimą. Bet užtat siuntė nebe Lietuvos paštu, kur reikėjo nuvažiuoti paštą, bet DPD kurjeriu. Tai aš tiesiog pasirinkau atsiėmimą paštomate, užsakiau, galvoju dabar antradienį, trečiadienį išsiuntė, tada ketvirtadienis buvo sausio 1 nedarbo diena ir jau penktadienį gavau. Tai realiai per 1-2 dienas ateina, tai dabar daug greičiau, nes prieš tai reikėjo laukti 1-2 savaitės, man bent jau pernai. Tai labai greitai gavau, bent siuntimą esu patenkinta, kainos pakėlimą, aišku, už siuntimo kokybę, tai ir aišku ir kainos pakelimas gavosi siuntimo. Matote, kokioje didelėje dėžėje atėjo, jau prapjovau, nes labai buvo stipriai užpakuota. Na ir dabar žiūrėsime, kas joj, nes aš tai nežiūrėjau, norėjau nufilmuoti pirmas emocijas. Štai popierius, na aišku, kad tos dėžutės tikrai negalėjo būti tokios didelės. Na ir išimam. Taip, dėžutė ir dar viena dėžutė. Patraukime dėžę. Oi. Štai, bus reklama Rioliui. Gerai, tegul jin čia būna. Tai gavome 2 tokias supakuotas dėžutės. Štai. Kartonas nėra tvirtas, bet rinkinukų svoris nemažas. Na ir pažiūrėkime, kas į tą dėžutę įeina. Įdomu, ar rinkiniai nuo praeitų metų pasikeitė, ar gausim tokius pat, ar užsakius 2 dėžutės, nes prieš tai užsakinėjau po vieną atskirai kartosis rinkiniai, ar bus surinkta, kad abiejose dėžutėse būtų skirtingi. Atidariau dangtelį ir pamačiau štai taip gražiai supakuotą popierių. Pradarau ir, pirmas rinkinys, aš jo neturiu ir man patinka. Štai toks, kaip matau, vilnas siuvinėjimo siūlais, bet kažko primena, nežinau, Dimension gal turi kažką panašaus. Ant 14 kaunto, 25 spalvos, vilnos siūlais, rinkinukas 21 ant 30, bet, kažko man jis patinka, tai šį pasiliksiu. Taip, tikrai. Tos gėlytės gal ir nėra labai vau, gal kažkiek pikseliuoti laiptai, bet iš toliau žiūrint, atrodo gražiai. Štai toks. Gerai. Kol kas pirmasis nenuvylė. Žiūrime antrąjį. Antrasis. Šitas šiek tiek juokingas. Vėl vilnos siūliukai. Rinkinukas šis nedidelis. Prieš tai dideliame rinkinėje tokių mažiukų nebuvo. Man atėjo, nes ir siūlų matau visai nedaug. Ir pats rinkinys 15 ant 18 cm, 23 spalvos, eikit savo, pažiūrėkit. Gerulis, ką? Toks juokutis, jeigu turi kam tokį siuvinėtą, gal ir visai nieko.
pietų maišelis koks nors. Nu, toks. Jokutis. Tai šį pardavinėsiu, manau. Tai antrasis. Kol kas nematyta buvo. Trečiasis. Oho. Pagalvė. 40x40. Taip pat nematytas. Pažiūrėkit kokia. Eikti savo. Kokia pagalvė. Wow. Nežinau dar. Šiaip tai būtų smagi labai. Bet žinot, kas blogai su juo. Vienas spalvas siuvinėti beveik reikia. Čia yra vilnos siūlai pirmas minusas. O antras minusas, kad tik 3 spalvos. Tai, nu, kaip ir pasilikčiau, man patinka šitas. Bet aštrim spalvom tokį plotą ir dar vilną pasiryžti siuvinėti. Ne man. Bet siūlų daug. Matau, yra ir pagalvė į antrą pusę tikriausiai čia įdėta. Ar pamušalas, nežinau. Šiek tiek backstitcho yra. Bet labai vienspalvis. Nepasiryščiau šitam. Nors ir patiko. Trečias. O. Ant 10 kaunto siuvinėjimas. 22 spalvos. Rinkinys labai gražus. Tikrai labai gražus. Ir medžiagėlė atrodo faina, bet nežinau, 10 kauntas. Toks ne mano stilius rinkinio, bet šiaip pats rinkinys tai labai gražus. Kol kas visi 4 nematyti, na ir 5. Na čia irgi toks nematytas. Ir šį kartą jau su Anhor siūlais. Tik minusas siuvinėjimas ant juodos medžiagos. Pats darbelio dydis 30x40. Atrodo gražiai. Žirgų mylėtojams. Šitą irgi taip pat pardavinėsiu. Tai kol kas matau. Nu, šiaip visai gražus darbelis. Tikrai. Turiu pasakyti, kad gražus. Atsiprašau, spindi nuo lempų, bet norėjau išpakuoti tiesiai emocijas, parodyti savo. Štai tokie buvo 5 rinkiniai iš pirmosios dėžutės. Galiu pasakyti, kad atrodo nuo praeitų rinkinių, kad darbeliai šiek tiek mažesnio dydžio. Pavyzdžiui, šitas įdėtas. Čia jau būtų prie tų vidutinių tikriausiai rinkinių, jeigu būtų kitoje dėžutėje. Šitas, kaip sakiau, labiausiai patiko, labiausiai mano stilius, tai šį pasiliksiu, toks mielas, spalvotas su kačiukais. Kad ir su vilna, bet gal kažkada ir išsiuvinėsiu šį. Manau. Dar žiūriu, kad čia tas fonas, tai yra medžiagos spalva, tai dar ir nepilnai visas siuvinėjas. Nu tai kažkada ateis šitam eilė. Šitas primenu, vat toks, tai šį parduosiu. Šį tikrai parduosiu, nors jau labai didelis. Šitas, nežinau, bet tikriausiai irgi parduosiu, nebent reiktų mažinti medžiagos dydį siuvinėjant. Šiaip gražus, bet nežinau. Pagalvosiu dėl šio. Ir šį parduosiu, nes tikrai ant juodos nesiuvinėčiau, kad ir koks gražus būtų. Tai pirmą dėžutę turiu pasakyti, esu patenkinta, rinkiniai visai kitokie negu pernai. Nei vienas nesikartojo, nuotraukose, prie komentarų, tokių rinkinių pas nieką taip pat nemačiau. Tai pirmoji dėžutė nustebino. Na ir dabar žiūrėsime antrąją, ar gausis nors vienas pasikartojantis rinkinys.
Ši dėžutė kažkokia išsiputusi labai atrodo. Tai tuoj pažiūrėkime. Taigi, antroji dėžutė. Lygiai taip pat įpakuota. Oi, atsiprašau už krebždėjimą. Na ir žiūrime. Taigi, pirmasis rinkinukas. O, koks mielas, eik tu savo. Ir... nėra... Žiūrim. Anchor siūlai. Nu ką, aš šitą pasiliksiu. Vėl, pirmas rinkinukas, pirmą pasilieku. Pažiūrėkit, kokios fainos avytės. Nepagalvočiau, kad man toks darbas galėtų patikti. Nu, bet eina savo, kokios mielas. Kaip tik, mano teta augina dabar avytės, tai tokios fainos. 30x40, nematytas visiškai. Iš tos serijos va to žąsis, pavyzdžiui, tai aš esu mačiusi, jas kažką siuvinėjant. Bet šitų avyčių, tai tikrai nesu. Nu ir fainai, 14 spalvų tik tais, 30x40. Ir kažkaip, jo, 14 kantas, nors atrodo kaip mažesnis. Nu labai fainas avytis. Sekantis. Eina savo, žiūrėkit. Rinkiniai, setas. Šitas dar fainesnės durės. Pažiūrėkit, lai paimti mažiau. Eina savo, žiūrėkit. Geras. Gavau dviejas. Šitas tai daug fainesnės. Pažiūrėkim. Ir medžiagos spalva. 27 spalvas. Čia buvo 25. Ir pažiūrėkim darbelio dydį. Toks pat. Kaip šitas, tai kokios gražios, pažiūrėkit su rožiniais atspalviais. Einu savo. Geras. O. Kol kas. Antra dėžutė man labiau patinka. Tiek duris, tiek avytės labiau patinka. Jau du rinkiniai pasiliekam. Trečias. Gera, žiūrėkit, dar vienas setas gaunasi. Jie čia sudėjo neblogai, matot? Gal kas nors norit maisto? Liniją siuvinėti. Taip pat, pažiūrim, abu tokio pat dydžio. 23 ir 22 spalvas. Čia yra vakarienė, čia yra pietus. Nice. Wow, geras. Dar vienas rinkinukas. Nu, toliau žiūrim, ką gausim. O, šitą su mačiusi, kas siuvinėja šitos linijas ir dar su blizgiu siūlu yra. 30x30, žiūrėkit. Šitas nice. Nežinau. Šitą pagalvosiu, parodysiu vyrui ir pasilikti šitą. Kaip painuma, eik savo. Biški neramina, kad ant juodos reikia siuvinėti. Bet atrodo, lyg būtų labai nedaug pačio siuvinėjimo. Oi, kaip čia parodyti. Štai. Labai atsispindi nuo lempos. Nežinau, kaip čia parodyti. Tos. O, palaukit, va. O, stiklinės. Nu ką, net ir šitą galvoju pasilikti. Kol kas 3 iš 3. Ne, 4, vieną nepasiliksiu štai šitą. Nors jeigu šiaip mėgtum tokius siuvinėti maistus, tai irgi fainai. Nu ir paskutinis, eik tu savo koks didelis. Oho, čia tai, vau. Čia pažiūrėkit, maišelis su užtrauktuku netgi atsitraukia. Tokio dydžio rinkinys, pažiūrėkit. Gamtos peizažas ant 10 su vilnos siūlais. Ir žiūriu, čia labai daug gryčių yra įdėta, žinokit, labai daug.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 netgi. Įsivaizduojat, 40 ant 60 ir tik 30 spalvų, tai daug rudos, kiek matau. Čia gal mėlynai, dar dangaus labai daug. Ir žinot, kas dar čia yra, kad ant 10 kaunto suvinės. Tai kas nori takytas patausoti. Arba aišku galima susimažinti tą kauntą, manau. Tai vienu žodžiu, vau, didelis tikrai rinkinys. Kam patinka, šį pardavinėsiu, nes, nežinau, vilnos siūlais ne man siuvinėti. Tai ką, turiu pasakyti, kad šį kartą yra padaryta strategiškai, man atrodo, kitaip, nes yra įdėtas vienas mažesnis rinkinukas ir nepilnas siuvinėjimo mažesnis. Tada vienas didelis labai, tai vienas buvo pagalvė, kitas peizažas. Tada vienas ant juodos medžiagos buvo abiejose, tai čia medis, ant kito su žirgu. Tai kas buvo čia galvoju. Ai, tada vienas kažkoks šiaip iš serijos, tai čia ant horsiūlais. Tai man labai patiko šitas rytas. Labai patiko. Ir tada duris, kurios šitos duris man irgi baisiai patiko irgi iš serijos. Kažkoks, tai realiai visi apie 30-40 dydžio, 20-30 rinkiniai. Vienas labai didelis ir vienas mažesnis. Turiu pasakyti, kad šį kartą abi dėžutės visiškai skiriasi nuo pirminių dėžučių. Abiejose buvo visai kiti rinkiniai. Nei vienas rinkinys nepasikartojo užsakant 2 dėžutės. Galbūt, jei būčiau užsakius vieną ir po kurio laiko kitą, tai būtų atėję pasikartojančių rinkinių. Bet dabar negavau. Ir kaip nekeista, šį kartą iš 10 rinkinių planuoju pasilikti 4, kai prieš tai iš 15 pasilikau 3. Dar nežinau, galbūt, 2 tikrai pasiliksiu, o dar dėl tų kitų 2, tai, dar pastarstysiu, bet 100% rinkiniai yra štai šitie 2 iš antros dėžutės, o dėl kitų pasvarstysiu. Ko pritrūko, tai daugiau rinkinių su anhorsiūlais, nes gavau tik tais vienoj dėžutėj vieną ir kitoj dėžutėj vieną. Kas dar, ką čia dar norėčiau paminėti? Ai, kad šį kartą buvo įdėta po vieną rinkinį ant 10 kaunto, kai praeituose rinkiniuose nebuvo tokių. Taip, nebuvo. Na ką, šiaip tikrai turiu pasakyti, kad rinkiniai visai kitokie ir labai patiko. Ačiū, kad su manim žiūrėjote apžvalgą. Jeigu sudomino koks nors rinkinys, tai mielai lauksiu jūsų pas save Vinted paskyroje arba parašykite man tiesiog. Galite ir per Instagram. Viso.